Sveiki, gerbiami mūsų tinklapio žiūrovai. Pagėgių savivaldybės taryba nusprendė perduoti dar vieną savivaldybės objektą Pagėgių komunaliniam ūkiui. Tai smėlio pylimą, kuris randasi pasienio ruože šalia Nemuno. Mes laisvi nusprendėme nuvažiuoti ir paskaičiuoti, kiekgi mes savivaldybės gyventojai turime šio mums priklausančio turto. Tolumoje galite matyti šį pylimą. Dėl šio pylimo savavališko naudojimo praėjusią žiemą informacijos analizės asociacija kreipėsi į Pagėgių policijos komisariatą. Šios įstaigos tyrėjas Robertas Antanaitis ištyrė, kad smėlis nėra vagiamas, o tik naudojamas seniūnijos reikmėms. Tai yra šaligatvių ir kelių barstymui. Kiek savivaldybės gyventojai prarado šio turto, neaišku, todėl šį kartą mes paskaičiuosime, kokį kiekį savivaldybės taryba perduos Pagėgių komunaliniam ūkiui. Na štai, aiškiai matosi traktorio vėžės, kurios nuvažiuota nuo pylimo. Kažkas, matyt, pasinaudojo šiuo gruntu. Taigi, mūsų tinklapio žiūrovai, randamės prie smėlio pylimo, kuris ruošiamas atiduoti Pagėgių komunaliniam ūkiui. Jame jau įsikūrė, matot, kregždžių lizdai. Tai pasako, kad smėlis yra nustotas kasti. Mes atvažiavome čia, kad išmatuotumėm šį smėlio kiekį, kuris bus perduodamas komunalinį ūkį. Taigi pažiūrėkime, kiek mes gyventojai Pagėgių turime šio gamtos turto smėlio. Na, turbūt suprasite, kad duomenys bus preliminarūs. Pylimo plotį imsime maždaug pagal pylimo viršutinės dalies ploti tam, kad nenuskraustumėm savivaldybės valdžios. Na štai, plotis gavosi 18 metrų. Pabandysime apytiksliai paskaičiuoti pylimo aukštį. Žiūrėsime, kiekgi kokio aukščio yra mūsų šis smėlio pylimas. Štai matote, jis į tolį. Taigi, mūsų pylimo aukštis yra 7 metrai 80 centimetrų. Na ir pabandykime pereiti visą pylimą ir suskaičiuoti, kokio gi jis yra ilgio. Taip, gaunasi 123 metrai 80 centimetrų pylimo ilgis. Na tai ir suskaičiuokime. Sudauginus visus šiuos atstumus gauname, kad čia smėlio yra apie 13 tūkstančių kubinių metrų. Vienas automobilis veža apie 12 kubinių metrų smėlio. Jo kaina yra apytiksli apie 300 litų. Paskaičiavę gauname, kad už šio smėlio pylimo pardavimą turėtumėm gauti apie 300 tūkstančių litų.